klausykit, man buvo labai fantastiška naujiena, iš tikrųjų išėjo. Jungtinės tautos, jungtinių tautų darniaus plėtros sprendinių tinklas paskelbė, kad iš 150 šalių Lietuva pagal laimę užima 20 vietą. Ir žiūrėkit, bet tai ten ne tai, kad klausia žmonių, ar tu laimingas. Aš galvau, taip, tai visų, žinai, pasitenkit mažu ir čia laimingu būti, tai čia yra nusiteikimo reikalas. Ne, sąrašas sudaromas remintis įvairiais veiksniais. Vienam gyventojui teikiančio BVP dalimi, nežiūrėkite laikrodį, sėdėsit čia, kol dalimi. Dominimis apie gyventojų sveikatą, medicinos prieinamumą, socialinės pašalpas, pilietinės laisvės ir korupcijos paplitimą. Ir mes esame, pirydį planetą visi. Jūs galit paaiškinti, kaip kas dabar klastoja duomenis? Ne, tai kad, taip matot, čia yra vienas yra dalykas, kad jungtinės tautos neskleidžia imties, kuri buvo tyriama, kiek buvo apimta tyrimo objekto. Tai aš iš karto tą esu pastebėjęs ir antras dalykas, jungtinės tautos šitoj apklausoje nepateikė objektyvių informacijos duomenų į statistikos departamento, kiek toje šalyje per metus palieka tą šalį. O Lietuva paliko nuo praeitų metų Liepos mėnesį 40 tūkstančių jaunų šeimų nuo 25 iki 40 metų. Tai va, jūs įsiskaičiuokite. Gyventojų išvažiuoja ir tai yra laiminga šalis. Tai va, aš dėl ko aš jums sakau. Žinot, matot, kaip yra. Nelaimingi išvažiuoja, lieka laimingi. Pavyzdžiui, Armonaitės viceministro žmona ir jo šeima yra labai laimingi. Jo mama laimingi, tėvas laimingi, draugai laimingi, nes jie dabar visi su Agnė sėdė, labai visi džiaugiasi, nes jos alga bus gal 3 ar 4 tūkstančiai. Jis laiminga, ne, yra toj vietoj. Tai jeigu jos paklausė, aš esu laiminga. Bet kad jinai išmetė iš darbo keletą žmonių, gal jinai netalentinga žmogų pasirinko, talentingas buvo priverstas šiandien išvažiuoti kokį Ispaniją ir piešti kažką, tai apie tai niekas nekalba. Tai aš į tuos tyrimus labai, sakyčiau, sąlyginai žiūriu, taip kaip kažkada, tai man irgi, jis parmina, sakė, Klaipėdoj Žemaitaitis negaus nei vienos vietos, vat Raimonda gali paliudyti, nes sakė, čia be šansų jam, žinai. Paprastu, čia kas sakė? Politologija, Burbulytė, Gigališvili, Kikališvili, kaip jinai yra, kur ten labai jau stipriai dirba Petrošiai per rinkimus, tai dirba visą krūtinę kraštą, dirba, žinai, toj vietoj, kad tik Petrošiai pasisektų. Net LRT, net straipsnį vieną. Reikia sudaryti sąrašą žmonių, kurie pakenkė konservatoriams laimėti Lietuvą. Aš tik vieną galvoju. Tu tik šnekėk, nesustok nečiulbėjus. Ir kaip jinai toliau čiulbėjo žinių radiją, kaip jinai varė tuose straipsnius, kaip jinai komentarus, gal tu dar tu čiulbėk, nes man tu pergalė, nes aš jau taip, ir partijai. Gal pirkot ją? Ne, nepirkau, bet labai džiaugiuosi. Ir jinai padarė tokį labai gerą dalyką, kai jinai viešai. Kad nemokamai dirbo. Jo, kad jinai man nemokamai dirbo. Ir kaip jinai pasakė, kad Žemaitaitis yra invazinis. Ir tada jau mano publika visa sukrūto. Ak, tu invazinis, tai tau mes parodysim, kur vėžiai žiemoja žiemą. Nu, ir tada jie ir padarė. Ir parinko jau. Tai jo, tai aš vat pasiskaitau. O būtų dar balsus perskaičiavę, tai dar nežinome, tai kas šiandien meras būtų. Aš paskaitau kai kuriuos LRT, tokius straipsnius, kurie buvo daromi, tai va. Tai atsiliepiant į šitus dalykus, tai aš nežinau, Šilalė, jūs paklauskit žmonių, kiek jie šiandien yra patenkinti, kiek jie gyvena, aš abejoju. Žalpiuose gyvena 300 žmonių, iš viso balsavo 150, ir jeigu duotų anketą, ar jūs esat patenkinti gyvenimu šičia, tai jums atsakytų, ko gero, 99,9% kad ne, nes Žalpė yra vienas susieta iš visų pusių žvirkelis, praktiškai yra, ir Žalpė, ir Karklėna, ir šaukė nuo pusė, jeigu mes pasižiūrėsime Lykšėlę ir panašiai, tai jie šiandien yra už borto visi, ne? Jisai gerai prisimena kaimų pavadinimus. O aš pridėsiu prie laimės to faktorius, reiškia to, kad... Iš jūsų pasižaigti. Žiūri, čia jinai tai kultūringai bandė. Bet aš pridėsiu, kad vienam regione, kur socdemai laimi daug metų jau, ateina pašalpų prašyti anksčiau. Ne, Kauno rajonas gerai gyvena, bet regionas čia. Ateina prašyti, anksčiau ateidavo. Kas jums yra? Anksčiau ateidavo prašyti pašalpų kokie 900 žmonių ateidavo pašalpų prašyti. Dabar ateina 3 kartus daugiau, tai 2800. Čia pas vieną darbuotoją. Tai čia yra tas laimės indeksas, kai socdemai valdo. Taip. Ir 3 kartus daugiau pašalpų prašytojų.
Tai va, ta, ką reiškia, kai tu ateini pašalpą ir tu gauni pašalpą ir sako, meras nuo Dievo, nes man davė pašalpą, ne, tai tokia atveju jam yra geras gyvenimas, bet šiandieną dirbantys žmonės yra užrybėje. Ir va, ar, pavyzdžiui, jūs paklauskite Klaipėdos pietiniai daly, ar jums klaipėdiečiai malonu gyventi pietiniai daly? Jums kai tik šis nukis su tą apklausą, kai jums mažai nepasirodys. Jie ir darbą turi, pavalgį ir panašiai. O jiems triukšmas tinkamas, užterštumas tinkamas? Ne. Jūs paklauskite Klaipėdos rajonus, Lingių, Triušelį, Kvietinių gyventojų. Jūs esat patenkinti. Sakys, taip, aš dirbu labai gerai, uždirbu labai gerai, gyvenu name ir panašiai. Ir atsiranda išprotėjusi visuomenikė, šokiai, vanduo prastas, supratite, tik yra metalų, tik ir panašiai, man nėra vandenikio. Jinai gerai gauna atlyginimą, jinai pavalgius, pamaitinta yra, nėra badu, nemiršta. Bet nepatenkinta. Jo. Ir tu paklausk Lingių gyventojų arba Žalio Slėnio gyventojų. O jūs patenkinti, kur vaikai eina į mokyklą? Jūs susidijo. Tai vaikai mūsų neturi kur mokytis, mes važiuojam po 15, po 20 km, kad vaiką nuvežtų, bet savo inovacijų technologijų parkas ir savivaldybė sugeba parduoti sklypą už 300 tūkstančių, kuris yra vertas 2 milijonai ir vietoj mokyklos padaryti gyvenamoji daugiau šių namų statybą. Labrenciškiai, tai palauktui, ten yra tokia vieta, ten išskirtinė vieta. Ką aš noriu pasakyti, aš jums atsakant į tą sąlygą, jeigu tau, pažiūrėjau, jūs paklaustų šiandieną mano šeimos, nu, mes labai gerai gyvenam. Mes tikrai labai gyvenam. Bet jūs nesat laimingi. Bet aš nesu laimingas, nes aš matau, kad vienas iš protėjęs beprotis politikas su savo, žinai, nesąmonėm, jisai šaukia Lietuvai karą. Ir aš su kas antrą, kas trečią dieną, aš žiūriu toliau pas savo bičiulių drauguose Ispanijoje kažkokį nupirkti dar vieną nekilnojamo turtą, kad galėtų mano šeima išvažiuoti. O jūs į žemės ūkio tiek daug uždirbate iš Seimo nario algos? Iš visko aš uždirbu, nes aš daug ir Seimo nario atlyginimas mano dabar yra 2237, man atrodo. Tai ne, aš tiesme, aš tai nebijau ir aš tikrai mokėčiau daugiau Seimo nariams, gal kvalifikacijos atsirastų ir panašiai, nes santechniką šiandien uždirbu daugiau. Bet apie kitą, jeigu kipa kalbant, tai vat jum atsakant į tą apklausą, jūs paklauskite, kiek šiandieną verslininkų jaučiasi saugiai. Mano aplinkoje dabar kas penktas jau verslininkas Lenkijoje atidarinėja banko sąskaitas. Taip. Kas penktas. Tai aš manau, kad Liepos mėnesį mes jau turėsime kas trečią, kuris atidarinės, nes jiem vadakniso šitos jūsų, mūsų visos šitos nesąmonės, ne, toj vietoj. Ten yra dar blogiau. Aš mano pažįstamas hakeris sakė, ir greitai sako, atsidarinėkit, nes tai kaip jie saugo tos pinigus. Tai ten negaliu papasakoti detalių, bu mane po to kur nors. Nu, taip, taip. Bet tai, nu, negerai būtų, nes nu, vietų negaliu parodyti. Žinote, mūsų... Bet žinokite, aš jums rimtai sakau, turit daugiau pinigėlių, laikykit geriau Lenkijai. Mūsų bankai gaus vaistų. Jeigu žmonės išeina su sąskaitom į Lenkiją, ar ne, Švedijos bankai praranda taip. Sąskaitų turėtojus, tada gaus vaistų. Brangiau mokės. Nusiraminimo tabletukė, ar ne, taip, tai nu, gal gale. Tai bet vat, ką aš noriu pasakyti, vat, dėl to aš labai skeptiškai žiūriu, jeigu paima ten vat, Suomija, ne ten Švedija, ten laimės indeksas, ką reiškia, jie jau per didelį laiko tarpą, per paskutinius 20-30 metų tom raminančiosiam tabletėm tiek yra pridusinti, kad ten nu, kaip ir norma, kaip ir viskas tvarkoj. Bet jeigu tada Švedija, Norvegija, sakom, kad tai yra geros šalis, valstybės, tai kodėl jos traukia iš kitų valstybių žmonės, tos pačius, žiūrėkit, pakistaniečius, palestiniečius, ar ne tos afganistaniečius, ir ta šalis, Suomija, Švedija, ypatingai Norvegija, dėl ko? Tai todėl, kad mato, kad situacija yra eina velniškai prastyn. Ir tiek dėl genų fondų, tiek dėl kitų dalykų jau prasidėjo. Aš jums rimtesnį sąrašą paskaitysiu, jūs man pasakykit, koks šis sąrašas. Pirma, Šrilanka, antra, Gajana, trečia, Mongolija, ketvirtas, Kazakstanas, penkta, Dramblio kaulo krantas, šeštas, Surinamas, septintas, Pusiaujo Gvinėja, aštunta, Lietuva. Ar galiu pagal spėti? Ką? Ar galiu spėti? Prašau. Savižudybės. Būtent. Laimingos šalies savižudybės. Nei vienos Europos šalies čia nėra. Bet Lietuvoje... Ir mes Lietuva, po to Angola eina. Bet jūs duokit, aš galiu pasakyti, savižudybės, man teko nemažai dirbti ir jeigu matot kažkada, tai Majauskas, kuris sakė, aš čia viską sutvarkysiu ir čia mes pasistengsim nešiai krūmus, nors pat šeimoje nukentėjo, ne? Morgana Danielė, tai šiandieną mes jau surinkom parašus dėl jos atstatydinimo iš pirmininkų, kaip ir Stonšaitį, nes nu, žmogus, kaip sako... Tai Stonšaitį mušite už šitą balsavimą dėl Gražulio. Nu tai ir ne, ir Morgana lygiai taip pat, jeigu eina laukinai, nes irgi išreiškia nepasitikėjimą, bet ką aš noriu, žmogus
linkęs būna dažniausiai iš savižudybės, aš nesu specialistas, bet kiek su psichologais, kiek su Sonata va tenka man bendrauti, kur jinai dirba su šitais pacientais ir daug atneša informacijos, kas yra valstybėje negerai, kada bendrauti. Tai yra socialinio neteisingumo jausmas pa žmogui yra ir už garantijos nu nėra. Tai gerai, aš pavyzdžiui, aš turiu pinigų, aš žinai garantuotas, kad aš ten 2-3 mėnesius turiu pasidėjęs ir aš tikrai mokesčius mokėsiu šildymą už ten, nežinau, už kažką, ne? O yra šiandien Lietuvoje 47% Lietuvos žmonių, kurie net neturi galimybės padengti į namų sąskaitų. Tai aš, pavyzdžiui, aš matau parduotuvėje, kada žmonės skaičiuoja ir man, tiesiog man Seimo nariui, man plyšta širdis. Nu, aš matau ir aš galvoju, na, fik, už kokią čia valstybę mes ką čia darom. Jeigu šiandien aš nuinu pas savęs į kaimą, į kiuką ir aš pamatau, ar ten rimy, tą sviestą užrakinta šitais dalykais. Tai sviestas jau? Sviestas tai? Užrakintas, tai jis, nu... Apsaugos, kur gera kunjaka tai užrakina. Tai klausyki, čia, nu, ne lekre, žinai, apatinių žmonai rinki, kur ten, žinai, gali įsinešti. Ne, nu, man tai yra... Tai aš ir klausiu... Man taip širdis skauda, aš sakau, žinokit, aš grįžtu, va, tiesiog, kai tu sakai kaimus. Aš, Raimonda, aš kiekvieną kaimą ir kiekvieną tavo žmogų galėčiau savo šiltą Šilalės Rietavo Kelmės žmogų tavo apipavadinti ir pasakyti, nes aš jų gyvenimą gyvenu. Aš keisiu politiką tai, irgi išmoksiu juos, bet aš norėjau paklausti, tai baisu, iš kiek iki šiol buvo, iki elektros pabrangimo, kiek buvo socialiai remtinų arba tie skurdo riba žmonių? Tai kiek apie pusę milijono? Jo, bet Raimonda, nereikia dabar, remti. Dabar jeigu tris kartus daugiau nėra, pašalpų prašytojų, Nėra dabar... statistika nėra tokia. Maždaug padvigubėjo. Jo, tai šitą reikia milijoną mes turime? Grubiai, apie 800 tūkstančių skaičiuojame. Jo, iš 2,5 milijono. Skirtingų pašalpų prašo, kas už šildymą, kas už vandenį, kas mokykloj, kas skirtingo, reikia tą skirtingą. Bet aš kalbu už šildymą. Ne, Raimonda, reikia skaičiuoti žmonės, už jo, kuriems trūksta pinigų sumokėti kažkokias tai ką tai reiškia? Sąskaitas. Tai reiškia, kad likusi Lietuvos dalis, tas 1,100,000 dirbančių žmonių, šiandien išlaikom tos 800 ir tas skaičius auga, ne? Ir jau kai jisai susilygins, tada vat, mes pradėsime labai stipriai važiuoti į apačią. Dėl ko tas kremlinis Žemaitaitis išneka, kad Hebra, Lithuania first. Mes turim suvokti, kad mes esam valstybė ir mes turim žiūrėti savo asmeninių valstybės interesų. Mums nusišikti, ką galvoja ten vokiečiai, kazakstaniečiai arba ten armenai. Mums yra vienodai. Mes savo valstybę turim ginti savo interesus ir negalvoti, kad ten Vokietija mums brigadą atsiūs, Amerika išsilavinimą duos, va tokį jums jie duos. Vakar jie klausiau premjero. Ar griūna jau mūsų, jau viskas, sistema jau griūna, ar valdininkai neleisų griūti, valdininkai nesugriaus, valdininkai nesugriaus, tai kas jie malgas mokės, jeigu ir smetoniniais laikais jie sėkmingai gyveno ir smetono žmona iš Rusijos jėmė pinigus, pasirašinėjo vekselius. Be gėdė, sakytume, visiškai. Tai, bet vėlgi, grįžtant prie vat, jūsų savižudybių, tai kas sąlygoja, nu, mano manimo kaip politiko, nu, aš tą jaučiu tokį, nu, nemalonumo jausmo galva toks, vat, nu, apima, kai tada būni tose rajonuose, kai žmogus močiutė ateina ir jinai, įsiduokite, ten 180 eurų jos pensiją ir jinai nieko neturi. Va tada tu suvoki, kad šūdas, šitas išprotėjęs dulkys dar sugeba jai net ligoninę ir tą uždaryti ir sako, įsikvies taksą ir kad tavęs taksas atvažiuos. Jis nevažiuoja. Bet jums yra dabar kaip tik Facebook'e Radviliškio vienos seninijos socialinė darbuotoja, kur siuntinėja žmogų ant trijų raidžių, jeigu matėt. Nu, vat labai verta pažiūrėti. Tai, nes jinai sėdi su nulakuotais dideliais nagais, jinai darbo metu susitvarko savo šuveliūrą, žinai, toj vietoj, jinai gauna gerą atlyginimą ir jai nusišikt, kad ten kelias nepažiūruotas ar nenugreideriuotas. Jinai nesugeba su savo ribotų protų smegenimis pravažiuoti kartu paskui greiderį ir pažiūrėti, kodėl greideris pakeltą 2 cm važiuoja, kodėl neįleistų 2 cm, kodėl jis nevažiuoja nuo kelių nesurenka vadinamas tas lūpas, kuris smėlis sudulkėjęs ir suvarytas. Jei nedaina, nes jos protinės negalėje tiesiog neniš. Ir kaip ir dabar, vat, ir geležinkelis priimta, ar monaitės padėti. Intelektinė negalė, taip, atsiprašau, labai gerai, kad paspėjo. Tai mes tokių turime, nu, beproto daug, kaip ir Klaipėdos savivaldybės socialinės paramos skyriaus vadovė. Tai ten yra kažkoks, nes ten ant žmogis, aš neįsivaizduoju iš vis, kaip gali to žmogus išpadirbti. Žmonės keulėja, jinai net, iš tavęs visą laiką prašo. Ten iš vis, na, išparišėjus yra, jeigu taip galima pasakyti. Nes vis tok, aplinkui seneliai yra palikti likimo valiai, sėdi keulė, žinai, kabinete. Ir o visuomenininkai gelbė. O visuomenininkai gelbė. Ir aš pakraupęs, aš sėdžiu, aš galvoju, kas tu per žmogus, tu gyvulys esi. Ir šiandien dienai yra Klaipėdos socialinės skyriaus vedėja.
prie manęs nebūtų jinai tą pačią dieną verkdama išėti su pareiškimu. Tegu man kala mobbingą ir tegu jinai įsirašinėja, kai aš išveišiau lauk, jinai nespėtų žemės man sulėti. O pavaduotoja? Nežinau, aš jeigu būčiau buvęs meras, aš karpas kiau, tu nei vienos dienos tu pas manęs, bet aš tik priesaiką baigčiau pirmas įsakymas būtų, kur aš tave išveišiau lauk. O pavaduotoja ten žymėjo Petraičio buvusi? Žmona. Pamatė. Nu, pamatė, taip. Pamatė. Bet ką aš noriu pasakyti, įsivokite, socialinis darbuotojas, socialinė vadovas, kuris renka informaciją apie socialiai atsakingų, nu, socialiai pažeidžiamų žmonės, senelius, kurie gal neturi vaikų, kurie neturi šeimų, kurie neturi anūkų, kurie turi prižėti, jinai sėdė į vartus kabinetį ir sako, čia ne mano reikalas, sako, čia kažkas buvo. Bet faktai, aplinkybės visai ką kita rodo. Tai va tokie žmonės ir privertė žmonės prie savižudybės. Va čia tai ir yra tas požiūris. Nu, po velnių, nu, pakeltų tą storą subinę ir tu naiktų, pažiūrėk, kas ten yra. Ar tu turi būtinai tas vieną langelį? Storą ploną, koks skirtumas, koks, bet nu, aš taip vadinu pakelt. Valdininko. Tai įsivaizduokite, jeigu valdininkai įsideda vieno langelio principą ir savivaldybė be mygtuko, tu nebegali papulti. Be mygtuko paspaudimo tu nebegali papulti. Pas mane Šilalė, aš iš gėdos mirštu. Žmonės stovi vestibiulį, susispaudė 4-5 žmonės, kol ateis socialinis darbuotojas ar koks nors kitas klerkas ateis, sėdi visi ložiai įsivertę, spaudė iki mygtuką, kol tau ateis. Labą dieną, o pas ką jūs atėjot? Nu, aš pas architektą, tai jau pastarti. Kadangi jūs nesusitarė, architektas nepriminėjo, priėmimo valandos yra tokios. Nu, o rajono savivaldybėje garsioji liberalė buvo tokia vicemerė Balnionienė, jinai sakė šitos į mane. Į savivaldybę įleisti negalima ir griežtai.